ar Vilniuje dar yra neatrastų vietų, tėtis nežinojo, kaip nustebinti šeimą. Ir šeimos gyvenime pasirodė profesionalus gidas. Gidas atvedė šeimą į šią paslaptingą Vilniaus vietelę. Tėtis kažkada čia jau buvo, bet nuo tada stipriai pasikeitė. Ir ši magiška erdvė, ir tėtis ekskursijos metu svarbiausia griežtai laikytis gido taisyklių. Pirma taisyklė – veidrodžių kambaryje būtina rėkti, juk garsas gali virsti šviesa. Antra taisyklė – ekskursijos metu kiekvienas komandos narys privalo išbandyti elektrinės valdymo pultą ir išgelbėti Vilnių. Trečia taisyklė. Čiuožykloje būtina atskleisti savo tikrąjį veidą. Ketvirta taisyklė. Mindami pabėgimo kambario mįsles, prisimename, jog geriausias gidas yra mūsų vidinis vaikas. Kviečiame ir jūs susukti į energetikos ir technikos muziejų, kuriame pasijusite it nuotykių filme. Daugiau informacijos apie muziejų sužinokite puslapyje www.etm.lt.